Mylimieji, mano vardas Algimantas. Aš ruošiu dvasinius mokytojus visai planetai, pradėjęs nuo Lietuvos. Vedu gyvasias pamaldas vienintelėje gyvojoje pasaulyje. Rojaus trejybės aš esu šventovėje. Būtent gyvųjų pamaldų metu sakau dvasinius mokymus ir šitas mokymas yra sakomas per gyvasias pamaldas. Gruodžio 3-ąją 2022 metų. Aš vis mąstau, kokia yra mums nuostabi dovana, kurioje suteikta asmenybė. Kada mes žinome jau iš Urantijos knygos epochinio apreiškimo, žinome iš savo patyrimo, kad esam ne tie materialūs apvalkalai, kuriuos vadina žmogiškuoju pavidalu, žmogiškuoju kūnu. Mes esam tie, kurie esame tame kūne viduje ir esam amžini. Štai dvasinė asmenybė gyvajame kelyje neturi pabaigos, kada eina draugė su kūrėju. Ir nuostabu yra, kad mes, būdami pačiame pradinėme pasaulyje, jau turim tokią sampratą. Esam amžinos asmenybės. Aišku, mes patyrėm tik tai mažą pradinio žingsnelio šitame pradinėme pasaulyje. Labai dar seklų ir supratimą, kas mūsų laukia, kadangi mūsų patyrimas tik tai pačioje pradžioje šito gyvenimo. Todėl mes negalim su kažkuo palyginti, bet viduje yra būsena, kuri pranoksta tą patyrimą, kurį mes jau esam sukaupę. Toji būsena mums leidžia būti užtikrintiems, kad esam amžini, kad esam niekada nesibaigiantis, jeigu atsiduodami kūrėjo vedimui iš vidaus. Bet kad mes galėtume atsiduoti tam vedimui, mes turime pažinti kūrėją, kad žinotume, iš tikrųjų kažkas mus veda iš vidaus. Tam reikalingas paties kūrėjo atradimas, ne kažkur toli, aukštai, giliai, ne, savyje, savo viduje. Aš skaitau dabar keletą knygų vienu metu. Ir štai viena knyga, tai yra Žemaitės. Žemaitės, šita vadinasi bičiuliai. Dabar skaitau apie atlaidus Šiluvoje. Tada vadinosi Šidlava. Labai vaizdinga kalba ir man, skaitant Žemaitę, stinga tos kalbos vaizdingumo, kuri dabar yra labai nuskurdinta. Ir štai aš žiūriu į tai, ką skaitau jau dabartiniu dvasiniu žvilgsniu ir aš matau tos žmonės, tą žmonių judėjimą, kolonomis su bažnytinėmis vėliavomis žengiančiomis į Šidlovą iš įvairių kraštų. Gausybė žmonių, kaip Žemaitė sako, svietas suėjo, visas svietas. Ir yra toks judėjimas, tokia žmonių didžiulė viduje gerumo būsena, gerumo pilnatvė, kur visi sueina ir žiūri į kitus, kaip dabartiniais laikais, tai aš pasakyčiau, žiūri taip, kaip būna dainų šventės, suvažiuoja iš visų kraštų į vieną vietą ir tada eina kolonomis,
eina į, sakykim, į Vingio parką Vilniuje. Ir gausybė žmonių žiūri. Tai štai ten einančius kolonomis eina iš miestų, kelias dienas eina toli ir kunigai, ir jaunimas, ir seni žmonės pagyvenę, ir ligoti eina. Padeda kiti tiems ligotiems eiti. Ir daugybė pakelėse žmonių žiūri įeinančiųjų kolonas. Šito dabar nebėra. Nebėra to gyvybingo judėjimo net religinėje sferoje. Važiuoja, taip, į Šiluvą važiuoja žmonių, bet važiuoja jau mašinomis. Gal dar yra kokios grupelės, kurios eina, bet nebėra to Lietuvos dvasios apjungimo. Ir tarp kitko, aš vis mąstau, valstybės sienos man varžo. Varžo sienos, kadangi reikalaujama iš vienos valstybės važiuojant leidimo. Leidimo įvažiuoti, kurį pavadina viza. Viza. Žodis koks. Taip ar sakytų lietuviškai, leidimas. O kas yra leidimas? Reiškia, esant draudimui, suteikiama galimybė to draudimo nepaisyti. Tai reiškia, tave, kaip šitos žemės gyventoje, kurėjo sūnų, kažkas apriboja. Tu negali pajudėti, jeigu kažkas tas abstraktus, ne žmogus, o institucija, valstybė ir jos atitinkami dariniai nusprendžia, duot tau leidimą ar neduot. Ir aš dabar niekur nenoriu važiuoti, niekur nenoriu į šito krašto pajudėti. Vien dėl to, kad man nepatinka tų leidimų gavimo procedūros. Aš esu laisvas žmogus, kurėjo sūnus. Mane žemina, kai reikia prašyti ir dar aiškinti, kodėl aš turiu ten važiuoti. Noriu ir važiuoju. Tai štai tie dariniai dirbtinai sugalvoti žmonės atstumė vieną nuo kito. Vyksta didžiulis žmonių susvetimėjimas, o tada atsiranda lenktyniavimas tarp valstybių, kuri yra labiau išsivyščiusi, kuri mažiau išsivyščiusi, kuri vertingesnė, kuri mažiau vertinga ir nebėra tos jungties, kad mes esam kūrėjo vaikai, vieno kūrėjo. Nebėra jungties, kad mes esam žmonija, kaip milžiniškos kūrinijos dvasinės šeimos mažytis aguonos grūdelis. Ir mes išdrįstame šitoje planetoje, kuri kūrėjo sutverta, ne mūsų, apsistatyti kažkokiom politiniam neišmanėliu tų kažkokių tai mūsų dvasinių brolių ir sesių sukurtomis vėliavėlėmis, kaip medžiojant vilkus. Tam tikrame plote jos apriboti, kad jie bijotų ir neperžengtų iš to ploto, o tada išaudyti. Tai štai tos valstybinės ribojančios priemonės yra prieš kūrėjo valią. Kūrėjas sumanė vystimasi,
visumos geroviai. Visumos. Tai ne tai, kad mes turėtume vystytis vienoje valstybėje, tenkindami savo asmeninius interesus, galbūt dar šeimos interesus, visumos, visos kūrinijos, visų visatų geroviai. Tai kaip mes galime tą daryti be dvasinių mokytojų, kurie išplėstų mūsų kosminę įžvalgą, atskleistų kūrėjo atradimą savo viduje, prieinamą kiekvienam nuoširdžiam mūsų dvasiniam broliui ir sesiai. Betgi atradus kūrėją viduje, tu pranoksti visus šitos leidimus, visas tas pseudo karantino instrukcijas. Tu pranoksti, nes tu esi kūrėjo sūnus be jokių politinių, ekonominių sanklodų, kurie čia sumasto, kad čia yra kapitalistinė, socialistinė, imperialistinė. Tu esi kūrinijos dvasinės šeimos pilnateisis narys. Ir šitas pasaulis yra tik pradinis pasaulis. Ir jeigu aš jame noriu pamatyti, kaip gyvena kituose kraštuose žmonės, tai aš neturiu prašyti leidimo kažkokios tai abstrakčios institucijos. Aš turiu bet kur panorėjęs turėti teisę ten ir nuvažiuoti ir pažintos mano dvasinius brolius ir sesės tuose kraštuose. Tai štai, kai aš mąstau apie tokius dalykus ir pasižiūriu į tai, koks yra pasaulis šiandien, suima gilus liudesys, kad apie tai, ką aš širdyje, na, jaučiu, žinau ir matau, kokia bus ateitis, koks laukia ilgas tragiškas kelias visos žmonijos. Koks laukia ilgas išsilaisvinimo iš tikrųjų kelias iš šitų vergovės, lažo, suvaržymų 21-ame amžiuje. Ir tada aš suvokiu, kad kelias yra vienintelis. Dvasinis švietimas, dvasinis mokytojo ryštingas, aktyvus veikimas, plečiant žmogaus įžvalgą, sampratas ir tuo pačiu pateikiant idėjas, kad jos plėstų žmonių įžvalgą, kad jie mąstytų platesniu kontekstu, ne vien tik tai savųjų interesų tenkinimo. Tai yra ilgas kelias gyvenime ir gyvenimu visumos geroviai, visumos ir ne bet koks tas kelias, o žengiant meilės gale, motyvas meilė, tai kūrėjo dovana mums, meilė, jis suteikė ją, ne mūsų pačių tai jausmas, tik mes jį atsiverimu kūrėjai patiriame šitą būseną. Ir meilės, turint būsenos jausmo vis gilėjantį patyrimą, tik tada galėtų ištirpdyti visas politinės, ekonominės suvaržymų, apribojimų, dabartinės užkardas. Tokia bus ateitis žmonijoje, be politinių sienų, be ekonominių užkardų, be jokių transnacionalinių grobuonių kompanijų, bus brolystės visų veikimas visumos gerovė. Tiek to
tautose, tiek tarp tautų laisvai bendraujant, laisvai bendradarbiaujant ir gyvenant labai paprastą, bet labai nuoširdų gyvą gyvenimą su kūrėju. Ir būtent gyvenant taip, kaip kūrėjas veda kiekvieną asmeniškai iš vidaus. Amen.